Treneri, tai jūsų mintis apie tokias kovingas, pergalingas rungtynes? Aš nuo kito galo pradėsiu. Svarbiausia, kad jos pergalingos. Buvo daug broko, daug kovos, džiaugiuosi vyrų kovingumu, o technikos, taktikos darbo mes dar turim. Kas nutiko antroje mačo dalyje, kuomet komanda sustojo savajame puolime? Visą laiką žaidi taip, kaip priverčia varžovą žaisti. Kada varžovai keičia gynybą, varžovai pradeda daug geriau gintis, normalu, kad sutrinka žaidimas. Ir komandos stiprybė yra išlaikyti. Mums šiek tiek nepavyko, bet pavyko pačioj pabaigoj. Nepavyko išlaikyti to tokio ritmo, kad ramybės daugiau, kada paspaudžia, sustoja į aikštę. Reikia tiesiog daugiau proto, ne deriniai žaisti, daugiau skaityti krepšinį. Tai mums dar mokytis ir mokytis, todėl kad mes mažai turėjom šansų, 5 prieš 5 treniruotis, tai čia toks ir yra skaitimas, ką darysim šitoj situacijai ir ką darysim šitoj. Ar jautėsi šiandieną pagalbą iš komandos naujoko Raimundo Danio? Be abejo, aš gerbiu kiekvieną žmogų, ir jis išeina į aikštelę, kartais net neišeina. Jie padeda treniruotėse, jie padeda nuo suolelio. Galvoju, kiekvienas žmogus, kuris sėdė ant suolelio, jisai pasiruošęs padėti. Ir nereikia skaičiuoti, kiek jis taškų pelnė ir ką jis padarė. Treneri, pergalė prieš Šiaulius jums ypatinga, ar ne? Aš galvoju dabar prieš Šiaulius, tai ne prieš Šiaulius žaidžiu. Aš noriu, kad Juventus laimėtų. Dar viena paslaptis yra, kaip jums išeina būti tokiam ramiam rungtynių metu, nes čia žmonės susirinkę spėliojo, kaip treneris ir gali taip ramiai sėdėti ant suolelio ir savyje viską laikot? Nemanau, gal gyvenimiška patirtis, gal tėvų genai, kad nervai ne viską lemia ir čia tas šokinėjimas ar dar kažkas tai ne visada įkvepia žaidėjus. Gal kai tik ramybės reikia, kad išliktum ramus sudėtingose situacijose. Paskutinė taka buvo Spencerį numatyta? Taip. Susiginčiam dar su Žydrūnu paskui, kad gal geriau kitam leis, sakau, aš pasitikiu Spence.